Labą dieną. Labą dieną. Čia skambina Jum iš Karoliniškio poliklinikos. Norėjome paklausti, ar kitą savaitę galime Jūs užregistruoti AstraZeneca'ai pasiskiepyti? Na, aš AstraZeneca nenoriu. Skiepytis tai noriu, bet tik ne šito vakciną. Norite kitą vakciną? Taip. Gerai, tada susisieksime Jūs užregistruoti kitai vakcinai. Penktadienio rytą šalyje atnaujinus skiepijimą AstraZeneca'os vakcina, Vilniaus Karoliniškių poliklinika registruoja norinčius jie skiepytis. Pagal naują tvarką nuo šiol gyventojai gali rinktis, skiepytis AstraZeneca ar kita vakcina. Norėjau jį užregistruoti AstraZeneca'ai kitą savaitę. Trečdalis nesutinka skiepytis AstraZeneca'os vakcina. Reaguoja įvairiai, kyla jiems įvairių klausimų, kurias mes stengiame atsakyti. Ir nesistengiame jų įkalbinėti, leidžiame jiems pasirinkti patiems. Kitai savaitėj pilnai yra suregistruota Pfizer vakcinai pacientų. Vakar paleidom registraciją, per 4 valandas buvo pilnai užregistruota viskas. Tai kitai savaitėj turėsime tik vieną vakciną AstraZeneca, į kurią mes kviesime, bet leisime rinktis. Į polikliniką šiandien antro Pfizerio skiepo atvykę senjorai tikina, būtų pasiskiepėję ir AstraZeneca, kad tik greičiau įgytų imunitetą. Tokiam amžiui koks skirtumas. Man tas pats, aš pirmą kartą, kai skiepinusi, aš nepaklausiau, aš tik tai paklausiau po skiepinimo, kad žinočiau kokią. Aš nuo gripo visą laiką skiepinusi ir pripažįstu gydytojų ekspertus, kurie iš to duoną valgo. Man tas pats jau kaip bus taip. Labą dieną, aš norėjau pasiskiepyti. O štai Kaune gyvenanti senjorė Justina, atsisakiusi AstraZeneca'os, išgirdo, kad kol kas pasiskiepyti kita vakcina artimiausių metų nėra galimybių. Kiek skambinau, tai pasakė, kad tik tai AstraZeneca, o dabar skambinau praeitą savaitę, pasakė, kad nieko neturim, paskui pranešė, kad sustabdoma, tai čia jau kita bėda, dabar paskambinau, jau lyg taip atlaisvinu, bet iš vis jokios, neturiu jokios vakcinos. Kad žmonės įtikintų nebijoti AstraZeneca'os skiepų, pirmadienį būtent šią vakciną viešai skiepysis prezidentas, ministrė pirmininkė, Seimo pirmininkė ir sveikatos apsaugos ministras. Manau, kad jau po vakarykščio Europos vaisto agentūros labai išplėstinio paaiškinimo dėl AstraZeneca vakcinos, labai noriu tikėti, kad dauguma tų abejonių ir taip bus išnykę, bet tam, kad jų būtų dar mažiau arba iš vis neliktų, esame sutarę, kad pasiskiepysime pirmadienį, aš Seimo pirmininkė ir sveikatos ministras ir Respublikos prezidentas ir ketiname skiepytis AstraZeneca vakciną. Manau, kad tikrai svarbu dabartinė situacija, kai yra šiek tiek susviravęs pasitikėjimas AstraZeneca, parodyti lyderystę, pasiskiepyti šią vakciną ir jei tai sustiprins pasitikėjimą visuomenėje, tuomet tikslas bus pasiektas. Senai reikėjo, mažiau kalbėti, o daryti reikia, tai tada bus naudos visiems daugiau. Man 79 metai. Valdžia, jeigu skiepia, jauna. Nausėda, ponas Nausėda, jam 55 metai. Šimonytė ten 40, kaip vadinasi, su tokiu. Nu, ministras irgi jaunas. Nu, tegul skiepys. Kai kam gal padės, kai kam. Nu, truputėlį pagerėtų, nes per šitos kompus eina visokie atsiliepimai vienas kitam. Žinot, gal kitas ir nesupranta kažką daro, bet visien turėtų gal padėti. Pirmumo tvarka pasiskiepyti AstraZeneca taip pat suteikta galimybė ministrams bei Seimo nariams. Pasak Seimo pirmininkės, norintys vakcinuotis parlamentarai, tai galės padaryti kitą savaitę. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.